Radio stotis Lietuvos. Svarstyklės, jai patinka padėlio tenisas, kelionės, jūra, savo žiūrėkit, kaip jinai gražiai linguoja, saulė, masažas, bet labai jinai nemėgsta lyginti drabužius, taip? Nu taip. Oi, aš irgi nekenčiu šito dalyko visiškai. Dabar ieškau visada, ką nelyginti, ką galima padėti, taip gražiai arba pakabinti, kol šlapia dar, kad kuo mažiau lyginti. Jos ryto ritualas, apie Ingos Valinskinės žinojome, kava ir dvi cigaretės, Irenos ritualas, stiklinė vandens, o vėliau podelis kavos, taip? Taip. Ir šiandien mes kalbėjome apie baimes, Irena Starošaitė vieną baimę turi. Nors jinai yra avantiūristė, nors jinai nieko nebijo ir netgi jinai ten neįtikėtinus tokius dalykus išdarinėja Brazilijoje, jinai nusileido į baseiną nuo 46 metrų aukščio, bet yra klaustrofobikė, bijo uždarų erdvių. Taip? Ne visai erdvių. O ko? Aš bijau labiau, kada man tiesiog mašinoj, sakykim, galiniai sėdiniai sėdinti ir remiasi kojos į priekinę sėdinę. Arba lėktuvę, kada vat nėra tai čia kojom vietos. Ankštumo tokio baimė. Kad jo, čia toks ankštumo gal labiau. Galima kojas praskėsti. bet būna taip, kad jeigu ilgas skrydis, pavyzdžiui, per Atlantą, ne, ir taip naktį miegi, ir tas lėktuvas pilnas, tai jau prabūdus naktį aš turiu pašokti, ypatingai jeigu iš abiejų pusių žmonės sėdė, aš turiu perlipti, išeiti ir vaikščioti per lėktuvą, jo, nes man tada viskas atrodo, va. Užaugote cirko artistų šeimoje, ar daug keliavote, kokie ryškiausi prisiminimai iš vaikystės? O keliavome labai daug ir nuo pirmos klasės, aš kol mes apsistojom jau vėl Vilniui grįžom namo gyventi, tai aš pakeičiau 54 mokyklas. O, per 6 metus, ne? Taip, maždaug. Jūsų šunį jau žino visa Lietuva, šipsenėlė druždėta. Tikrai. Kas jį labiausiai myli ir lepina, jūs, Žilvinas ar Vakaris? Matyt, aš. Lepinu jį gal labiau, Žilvinas griežtesnis, bet jisai Žilvino tą, būtent jėgą jaučia, Žilvinas jam šeimininkas, Vakaris brolis, o prie manęs tai jisai prilypęs būna, nes vis tik tai. Nu, ar tiesa, kad Vakaris, mylimukas, kai buvo mažas, norėjo iššaudyti tavo gerbėjus? Taip, jisai sakydavo, ne tik tai mano, bet ir Žilvino, taip. Mes vis susiruošdavom į koncertą, važiuojam, sam žmonės laukia. Sako, aš vieną kartą, sako, aš jos nušausiu, kad jūs pasiliktumėt namuose. Kas irgi yra suprantama, beje, jisai yra prie muzikos, ar ne? Dabar jau jisai prie muzikos, nors labai ilgai mes to negirdėjom, nežinojom, jisai visiškai nerodė savo kažkokių susidomėjimo muziką, o paskui va to. Vieną vasarą atsirado pažilvina draugelis toksai, labai senas, taip. Nu kažkaip taip atvyko ir sugalvojo, o ir reikia pirkti mums katerį, dabar perkam katerį. Aha. Visą Klaipėdoj, visą vasarą pas mus praleido ten ir kniso protą, atsiprašant, bet sakė, jeigu katerį pirkti, reikia būtinai, kad būtų teisė. Laivavedis. Aha. Tai sako, vat aš iš savo pusės aha. Eisiu ir iš jūsų šeimos, ir nu gal Irena? Nu gerai, ir mes užsirašėm su juo, jis neatėjo nei karto į paskaitas, aš palankiau paskaitas, viską. Man buvo labai įdomu ir aš išlaikiau, tarp kitko, mūsų grupėj toj visoj buvo 5 moteris ir mes išlaikėm egzaminus iš pirmo karto, o visi vyrai praskrydo pirmą kartą ir aš išlaikiau be vienos klaidos, nes po egzamino ateini ir dar pasitikslinė, jeigu kokią klaidą padarėjai, klausė, vat šitam klausinime, kaip tu atsakėjo, kaip yra teisingai, aš sakau, tai ką man atsakyt? Sako, nieko pas jūs nėra klaidų. Bravo. Super. Ar tiesa, kad scenoje buvai iki 7 nėštumo? Kai gimdėjai Vakarį. Tai buvau. Wow. Kaip tai turėjo atrodyti, nebijojai visą kitą? Nebijojau, aš niekada nebijojau, nes nėštumas tai vis tik tai neliga. Ir Vakaris matyt su manim ten ir prisišoko, ir prisiklausė muziką. Reikia išklijuoti ten 3 kvadratus. Tai aš pati tą moku. Dar išdažiau dekorais visą sieną.
dušo kabiną padariau, tiesiog sieną padažiau dekorais, kad jinai nesušlaptų, išklėvau plyteles, dar atnaujinau baldus, šlifavau, dažiau ir lakavau. Rūpjūtė esi laisva? Rūpjūtė nelaisva, mes su Žilvinu turim darbų, o šiaip pat, kai laisva, tai man patinka tie darbai, aš tarp kitko pirmą kartą klėvau plytelėm sieną ir labai nemažai visą virtuvę, tai 14 metų būdama. Kokie Žilvino Žvagulio daina jums yra pati gražiausia? O, gerai. Manau, kad 10 žingsnių. 10 žingsnių, taip. O ne gintarai, ne? Gintarai čia mūsų abiejų. Taip. Labai graži. Ir šiaip pažilvina labai daug gražių dainų. Jo balso tembras. Ar iš tikrųjų buvo nuo tavęs priklausomas dalykas, kad jeigu tu užsidedi žiedą, tai Žilvinas tada supranta, kad tu sutinki? Taip, kadangi buvo užklausimas, tai sekė mano atsakymas, Japonijai. Aišku, taip, jisai buvo labai ilgai apgalvotas tas atsakymas, labai ilgai reikėjo laukti, tai buvo, turiu silpnybę kokiam vat, sportui. Tai čia nesilpnybė, labai gerai. Čia pliusas? Duotybė. Kelionėm. Tai čia irgi pliusas, čia vien pliusai. Va, nu tai kad turiu vis vien kažkaip. Vat, ką galiu pasakyti, tikrai bloga silpnybė, tai negaliu praeiti pro šakočio trupinius šakotinę. Paragaut reikia visą laiką. Būtinai. Suprantu. Negalėčiau nedainuoti, nes tai yra mano gyvenimo dalis ir tai yra, kaip jau ne kartą aš sakiau, kad tai yra mano kitas gyvenimas netgi. Aš ten visai kitaip gyvenu, man ten yra, wow, kaip gera scenoje. Tai to atsisakyti negalėčiau.